Sveiki visi, su jumis vėl aš, Baltas Lietuvis, ir šį kartą filmuojam ilgai lauktą gaminamą epizodą. O šį kartą gaminsiu vos iš kelių ingredientų salotas. Tai ką, perjungiam kamerą ir parodysiu, ko mums reikės. O mums reikės kelių agurkų, gali būti daugiau agurkų, čia skirtumo nėra, tiesiog daugiau salotų gausis. Jeigu supjaustysit, pavyzdžiui, 3 ar 4 agurkus, aš turiu tik tai 2, tai vat, reikės 2 agurkų. Dviejų agurkų, po to reikės grietinės, aš va tokią naminę grietinę naudoju 30% riebumą ir šiek tiek druskos. Tai va, kad šitas salotas pagaminti, reikia supjaustyti agurkus. Tai ką, sustabdau kamerą ir supjaudysiu agurkus. Nu va, supjausčiau 2 agurkus, pažiūrėjau, kad labai mažai gausis. Radau dar 3 agurką, tai supjaustysiu dar 3 agurką. Tai ką, sustabdam kamerą ir supjaustysiu dar 3 agurką. Nu va, supjausčiau 3 agurką, dabar 3 agurką supjausčius, reikia įdėti šiek tiek keletą šaukštų grietinės. Tai ką, paimam, atpakojam grietinę ir įdėdam grietinės. Vienu žodžiu, aš vėl sustabdysiu kamerą, kad įdėt grietinės, nes man kitaip nesigauna. Nu va, įdėjau grietinės ir reikia visą tai sumaišyti. Tai ką, pabandu sumaišyti, gal pavyks su viena ranka. O, pavyksta, tai gerai tada. Vieną žodžiu, vėl sustabysiu kamerą, kad geriau sumaišyti. Nu va, salotos iš agurko beveik paruoštos, bet reikia užberti šiek tiek druskos. Druskos, aišku, reikia berti pagal skonį, aš, kadangi nelabai esu, nu, mėgstu sūdyti, manau, užteks va tiek va druskos. Mes dar biškį užbersim, gal nebus persūdysiu. Taip pat, užbėrus druskos, reikia sumaišyti. Čia galima ir su viena ranka, tai manau man visai neblogai gaunasi. Na, žinoma, šitas salotas galima įmaišyti kokį, pavyzdžiui, pomidorą. Bus šiek tiek skaniau. Aišku, ir skonis biškiai skirsis, ne, bet kaip aš pomidoro neturiu, tai šį kartą neįdėjau. Taip, kad stipriai nepykit. Nu, at, manau, viskas. Taip, aš taip atrodo mūsų salotus. Ir ant pačio galo paragausim mūsų pagamintas salotas, kaip jos gavosi. Taigi, sveiki visi, su jumis vėl aš, Balta Lietuvis. Šiandien vėl filmuojam naują ragaujam epizodą. Kaip jūs supratote, šį kartą ragausim salotas. Tai ką, paragaukim. Va štai taip jos atrodo. Tuoj pamanysiu aš jums parodyt, kaip jos atrodo mano salotas. Va štai taip. Va, pastatom kamerą, kad matytųsi, ir ragaujam. Šitos salotos labai gerai sueina, pavyzdžiui, su kokiais kotletis, dešrelėm, mėsiškom dešrom. Labai gerai jos sueina, o šiaip man visai biškiai šiek tiek druskos. Per daug pridėjau, tai skonis biškiai gavosi per sūdį. Na, jau sakyt per aštai, per sūdį gavosi. Tai va, na, skonį vertinčiau kokių 7, jeigu biškiai mažiau druskos būčiau įdės, tai vertinčiau kokių 9, bet dabar yra 7, tai va. O jeigu patiko šis video, būtinai paspausk laiką, subscribe'us, aš buvau Baltas Lietuvis, iki kito karto.